Kodėl tu murki? Kodėl tu smugly? Kodėl tu peliuk? Kodėl? Labas, brangieji žiūrovai. Nežinau, laukiat ar ne, tačiau šaltis atkeliauja ir į jūsų namus. Visai netrukus mes parodysime istorijas. Istorijas žmonių, kurie ruošiasi šalčio naujajam sezonui. Bei pakalbinsime, kaipgi prabėgo jų metai nuo praėjusio karščio realybės šou. Kol žiūrėsite istorijas, mes atlikinėsime namų darbus bei keliausime montuoti Esvitz kamerų. Turėsime šiokius tokius staigmenų savo projekte. Kameros, kurios lengvai susimontuoja, gera kokybė, už prieinamą kainą. Tokias kameras galite įsigyti ir jūs. Keliaukite į aprašymą apačioje, o aš sakau, tegul naujas šalčio sezonas prasideda dabar. Sveikata. Klausit, kodėl Wolfas Engelman nealkoholinis? Žiūrėkit ir viską patys tuoj pamatysit. Sveiki, aš esu Laimis ir po realybės šou karščio man šiek tiek užtruko laiko grįžti į normalų gyvenimą. Dėja, mano gyvūnėliam to padaryti nepavyko, teko juos pakavot. Bet jau nemeluosiu, teko man šiek tiek susidurti ir su populiarumu ir ką reiškia būt žvaigždė, nes žmonės gatvėje tikrai atpažindavo. Gal nuotrauką galim? Jo, aišku, jo. Su galinė kamera. Gavusi? Nu, lyg ir. Nieko kito paprašysiu. Iki. Ar grįžčiau realybės šou šalti? Gavau pakvietimą? Tai tikrai, tikrai ne. Tikrai ne. Man patinka sėslesnis gyvenimas. Man ten buvo per daug. Aš kartais pagalvoju, kad ten mano visos problemos ir prasidėjo. Plius dabar grįžtų į normalų gyvenimą. Šiandien gavau skambutį, mane pakvietė į darbą pokalbį. Patys darbdaviai mane susirado. Sakė, kad nori konkrečiai manęs. Tai panašu, kad gyvenimas grįžta į savo svežes? Jau metai praėjo. Wow. Aš pamenu, dar nesenai vasarą filmavomės čia karšti. Dabar jau žemau už lango ir prabėgo lygiai metai. Nusprendžiau, kad skaitysiu atidžiau, įdėmiau taisyklės projektų visokiausių, nes dalyvau Jungle King Slap turnyre. Kaip sekėsi tam? Šiaip neblogai. Mano konkurentui. Aš iškritau. Literaliai iškirtau tiesiog po pirmo etapo mane išjungė. Ir kas svarbiausia, kai aš jau kritau, kai mane iškrakmolino, aš nukritau ir man du liuksai išsifiksavo. Ir visi galvoja, kad aš rodau, o man labai gerai. Tai aš po to dar sudalyvavau, toliau ir kitam raunde. Negi mano priešininkas pasidavė, nes jam ranka suskilo. Tai aš jau dar į ketvirtfinalį, dar ten porą raundų sužaidžiau. Man šie metai kažkaip jubiliejai metai taip iškrito. Aš variau susitikti su X-Factoriaus dalyviais iškritusiais 4-8 savaitę. Tada meilės trikampio žmonių, kurie išėjo vidurnaktį, bet jų antroji pusė neišėjo. Mes turėjom susitikti, bet kažkodėl pusė žmonių netvarė. Tai iškiliūdna buvo dėl to. Bet karštis, aš karščio žmonių labai pasilgau. Man tikrai didelis sentimentai jos pamatyti, ypač Mantą. Mes turėjom paskutinį numerį su juo. Kai aš... Vienas, du, tri... Bandžiau su juo susisiekti, jam rašyti, bet jisai neatsiliepia man. Nieko neatsako jokių žinučių, tai be galo noriu pasikalbėti su juo, tikrai pasilgau jo. Padėk peilį! Nedurk tu jai! Nedurk sesiai! Sveiki, atvykiai mano rojų! Po karščio, žinokit, gyvenimas mano 108 laipsnių apsivertė. Paną susiradau, pradžiu ten aišku pradėjom susirašinėti tik tais, po tai pasimatymus vaikščiat, tad kartu būtais namavom, apsigyvenam, vestų visą atšventėm ir čia per 2 mėnesius viskas. Dar po 7 mėnesių gimė vaikai. Jo, ne viens, viens tai jo, dar būtų, dar žinai, ten susitvarkysim, aišku, čia žinai, ką jau padarys, žinai, buvo nelaimė, tai buvo. 2 vaikai, nu gerai, jau, okay, jau biški, žinai, biški per daug, bet gimė 4. Keturgubis dublis, kaip aš mėgstu sakyti. Kur atrodo, blėt, mano žmona Aba sąstatą pagimdė visą.
šitas vaikus pavadinau kitą ketvirtą garbį, tai mirtis, karas, mars ir bads. Nelystu prie jo! Nelys, kodėl tu smaugi jį? Bet žodžiu, bet kokia atveju čia mano rojus yra. Tai Dovydai, kaip suprantu, net nebandyt paties šnekinti dėl šalčio. Galima ryti. Sveiki, laba diena. Kaip laikaisi? Ačiū, gerai. O tu? Taip, per paskutinius metus aš išmokau lietuviškai nemažai. Daug studijavau lietuviškų kultūrą. Dievai rūbų nešioja. Tikrai pamilau mūsų lietuvėlę, jos linų laukus, jos birželius, visą istoriją mokinausi. Sabonis, Marčiulionis, Savickas, Giedrius. Ir paskutinėsios 4 sekundės Šarūnas Jasikevičius su kamuoliu. Reikia mesti, Šarūnas Jasikevičius meta ir nepataiko. Buvau tam sausio 13 minėjime, tam, kde visi švilpė. Aš irgi švilpėjau, bet ant tų, kurie švilpė. Ir garsiausiai aš švilpėjau. Viktorai, kaip tavo gyvenimas pasikeitė per šituos metus? Man iš tikrųjų viskas labai neblogai sekas, galiu pasakyti. Aš dirbu kurjeriu ir dabar mane paaukštinu. Aš anksčiau tik paspirtuku galėjau važiuoti, dabar jau leidžia ir su dviračiu man. Su paspirtuku labai sunku, kai sniego labai daug yra. Aš nesuprantu, kur šalygatis baigės, kur prasideda. Jeigu į kokį geležiaką ar aplinkelį šokį su paspirtuku labai sunku, visi lenkia, aptaško mane. Dabar su dviračiu lengviau, bet tik sriubom apsipilu, aš pastoju. Nugara, karšta man būna. Žmonės, prašau, nu be sriubų kažkaip žiemą apsiekit, nu, arba eikit patys pasimti, joptararai. Ir dar norėjau padėkoti iš tikrųjų karšiui, nes vadėka jo aš lietuviškai ir išmokau. Tai kaip suprantu, galima tikėtis paties ir šaltyje? Ne, jūs netaip supratot mane, aš išmokau lietuviškai, kad daugiau nebepakliūčiau tokį situaciją, kde tam 9 mėnesius aš buvau, paskui laimėjau iš jo, tik tada paleidau, aš noriu gyvenimą normalų. Labą dieną. Tada. Sveiki. Aš į darbą pokalbį, čia pataikiau. Sveikas. Laimis. Laimis. Sveiki. Sveiks, Laimis. Laimis. Sveikas. Labai. Sveiki. Kaip laikais? Gerai, gerai, labai smagu, kad pakvietėt. Ar pamini, kokią poziciją tave kvietė? Junior data analytics. Žinai, dažnai būna žmonės eina į konfliktą, kažkokį dar kažkokį, mm-hmm. ir mes nusprendžiam, ar žmogus yra geras ar ne, pavyzdžiui, jo santykis su gyvūnais. Mhm. Gal, žinai, spręsti per gyvūnų prizmę. Kaip tavo santykis su gyvūnais, kaip tu? Ar turi gyvūnų? Aš turėjau tris. Mm-hmm. Peliuką, gyvatę turėjau, katiną turėjau, bet nebeturiu, nes jie mirė visi. Bet ne dėl mano kalties, aš buvau tokiam projekte ir ten, kol projekto metu buvau išvažiavęs, žodžiu, nelaimės atsitiko. Tai, bet aš šiaip tai su jais labai gražiai ilgiausi, man mylimiausias dalykas pasaulyje buvo, aš labiau jos nei žmonės mylėjau. Mm-hmm. Tai kaip laimi, tu turi antrą pusę, nes mes ieškom žmonių, kurie gali pilnai darbą atsiduoti. Pas mus ten miškiai komplikuotai, nei dabar Turkijoje ieško savęs. Turkija ieško savęs. Dabar tai kaip ir neturiu, tai galėčiau darbai atsiduoti. Mm-hmm. Tu labai aktyvus žmogus esi naktiniam gyvenime, nes tu toks atrodai, dabar ką papasakoji šiek tiek. Kaip čia pasakius, kartais būna nueinu mėgot kokią 11-12, daug šviesą palieku įjungtą viską. Nu žiūrėk, kaip ilgai puzlę man reikia dėlioti, jeigu ilgai dėliojasi, tai būna ir vėliau dar. Ar galėtum dabar padaryti dar vieną užduotį? Mes turim tokią visą laiką paruošę užduotis, kurie žmonės ateina pas mūsų, žinai. Gerai, ar viskas čia yra specifinė data analitikams. Jo. Gerai, pabandykim. Galim pabandykim. Mhm. Tuo, palauk sekundę. Yeah. Iškrito. Taip, paimsiu. Iškrito dar ten. Aš, man atrodo, suprantu, kas čia vyksta. Jūs matėt karštį ir jūs pasikvietėt mane, kad iš manęs pasišaipyt tiesiog. Ne, laimė, baigti, mes čia yra paprasta procedūra, kurią darome visiems. Jūs galvojat, aš durnelis kažkoks ir nesuprantu, kas vyksta? Rakto reikia. Ką reikia sakyti? Prašau, duok raktą. Piktai. Prašau.
Laimė, pažiūrėk, kokia kortelė yra pas tavęs. Kažkokia tai serviso kortelė. Tau reikia šitos kortelės. Atei. Ei, ką reikia sakyti? Neveikia. Jo, nes ten mygtuką reikia spausti iš lauko kortelė. Na ką, grįžtu ten, kur viskas ir prasidėjo tam, kad ištaisyt savo klaidas. Tikiuosi, išlaikysiu šaltą protą ir nepalūšiu. Palinkėkit sėkmės. Nu, ačiū labai, kad aplankėt. Bet žinot, aš kurjeris vis dėl to, tai man reikėjo grįžti į darbą. Vakar čia buvau paėmęs maistą, tik žmonėm nenuvežiau, dar pamiršau tą dalį. Tai jau lieksiu. Tik vat dabar supratau, kad neguldyti reikėjo, o statyti dviratį, nes turbūt apsnygės bus kažkur čia. Tai, iki. Nematė dviračio čia? Ei, sveiki, šalčio dalyviai, kaip jums sekas? Ne, ne taip biškia. Mėly šalčio dalyviai, kaip jūs gyvojat? Kas geresnė? Kas čia... Sveiki. Nagi. Tik pažiūrėkite, ką mes čia turim. Pasirodo, čia buvo ne tik plytos perskilimo triukas, bet ir krūtinkaulio. Pas manęs dabar yra į krūtinkaulį įvestas vamzdelis ir zondas. Tik kad dabar esu išsitraukęs, nes man žiemą labai prisningai vidų. Bet čia nesmė. Esmė yra tame, kad aš buvau žiauriai charizmatiškas. Aš buvau komunikabilus, jūs negalėdavot manęs užčiaupti. Bet po šitos traumos viskas, aš viską praradau. Visą savo esybę, savo charizmą. Aš dabar negaliu net prieiti prie žmogaus ir normaliai pakalbėti su jom. Bet paskutinis pusę metų aš pradėjau eiti pas specialistus. Ir jie man davė 5 žingsnelių programą. Jeigu aš padarysiu visą šitą programą, aš ir vėl būsiu senasis Mantas. Ir man tiesiog dabar reikia kažkokį žmonių būrį įsilieti, kur galėčiau socializuoti. Ir šaltis yra ideali vieta tam. Man tai gal galim sustoti į tratų, nes man jau labai galo sukasi. Pagaliau susitikom, Deividai. Aš taip apsivemsiu. Tu turi kai ką, kas priklauso man. Žiūrėk, eina, laimis iš baro. Kur? Laimis iš baro? Na, kad nesušaltum. Gal pasidalinsi truputį šalčio. Sveikas. Galvojau, pirmas būsiu. Nu, kaip sekas, Dovidai? Metus nesimatėm? Normaliai. Gerai, ką aš žinau, pavyškiai. Tu neatsimeni mano vardą, ne? Draugas, kaip neatsiminsi? Gičių, Vandrės, tas Andriu. Laimis. Aš Laimis. Ne, žinaugi, kaip čia Laimona, kaip čia žinai pamirši? Nu, tai kaip sekas to, ką per metus nuveikė, kažkas naujo atsitiko? Buvo, žinai, kaip sakant, palaviški to aš. Atsiliep, aš palauksiu. Alio! Nu, kur tu ubagė išėjęs, esi kada... Kur išėjęs, aš ką... Tai aš tau nepranešiu, aš tu pranešiu ar ne, kad aš išėjau, dabar pasakyk man. Kaip nepranešiu, tu skaitai žinutės? Ar skaitai žinutės, klausiu? Girdi, ne kauk. Ko tu kauki, ko tu baubi? Gerai, viskas, nebe kauk, viskas. Girdi, nusiraminsi, pasakai man, viskas, davai. Nepradedam vėl tų nesąmonių. Paskambink, po to pasakyk, kaip sekam. Tėvų tapu. Nežinau, gal pašnekam kažką? Ne, nepamant, bausysės spengia biškį, aš noriu tėloj pabūti. O, Mantai,
O, ir tu grįžai? Dovidai, draugė. Ne, čia Dovidas, aš Laimis. Kaip tu gyveni, kaip sekasi? Jūs pas man čia vamzdelis yra. Alio, kurjerys! Višteina jūsų atvažiavo su ryžiais, kas sportuoja turbūt. Aš lietuvis, aš nebijokit, ateikit, paimkit, kurjeris, kurjer. Tai nereikim tos ištienas niekam. Ei, ei, ne, aš kurjeris, Ne, tu ne tą žmogų paėmėj turbūt. Kur jūs, kur mes nuvažiavom? Kur mes esam? A jūs tos vištienus paėtis? Aš jums galiu atiduoti tą vištieną. Padėkit. Padėkit, kur aš? Kas ten rėkoja? Ne moteriškas balsas? Ne, vyriškas. Prašau padėt. Меня взяли кто-то, я не знаю кто. Не, нет, ёлки-палки, нет. Не! О, то с русской колба. Здравствуйте. И литовской. Супер. Sveiki, labas, prisėsk. Sveiki, gerbimieji ir mielieji realybės šou Šaltis dalyviai. Smagu matyti jūs čia visus mūsų žiemos rezidencijoje, tai, nežinau, pasveikinkit vieni kitus. Juk tai daryti šitaip lengva. O čia jau visi? Geras klausimas. Tiesą sakant, šiame realybės šou jūs gausite daug surprizų ir vieną, netrukus jums norėsiu pristatyti. Nu, mane jau po pirmą karšę gan sunku nustebint bus. Plauk dabai, kai negime. Žiūrėkit, jeigu jūs galvojat, kad jūsų nustebint jau nebeįmanoma, tuomet... Aš noriu jums pristatyti naująją realybės šou Šaltis dalyvę. Pasitinkam! Sveiki visi! Indrė? O, naime, labas. Jūs pažįstami? Jinai yra mano mergina. Buvus laime mergina, Indrė. Kai tik gavau kvietimą, net nesabėjojau. Man tik pasakė, kad bus vyrų daug ir kad filmuos. Čia jūs vadinat realybės šou, man tai pirmadienis. Tai susipažinkit visi su Indre, Indre įsipatoginks jas, kur tik tau patogu. O Indre, tu neturėtum būti Italijoje dabar? Tai buvau, po to buvau Dubajui, po to buvau Turkijoje. Blema, kaip faina, jau čia tiek visokių kraštovaizdžių, pamatėjai viską. Aš labai norėčiau į Emiratus nuskrysti, tokia kainuoja bilietas? O ne, nežinau net. O kaip tu gali nežinoti, tai atskridai ką tik. Aš esu buvęs Rygoj. Dubajui modelis buvau. Jeigu reikėtų palyginti su mašina, tai būtų Ford Escort. O po to jo, buvau Turkijoje, Turkiją tyrinėjau, po to Turkiją tyrinėjo mane. Panašu, kad čia ir yra viskas. Sėkmės jum, gerbiami Šalčio dalyviai. Sveiki visi. Deividai? Nėra jokio Deividas. Aš Aslan. Aslan, tu būsi dalyvis? Taip. Ar galiu prisidėti prie jūsų? Mum būtų garbė. Po to, kai vienas iš čia esančių žmonių mane gėdingai užpolė ir sumušė, aš buvau paliktas likimo valiai Šaltyje. Bet man pasisekė. Mane rado kalnių šu. Jis parsitempė mane į savo olą ir mes turėjome festą. Mes išgėrėjome arbatus, mes darėme meilę. Bet pasirodo, kad tai tik buvo vaizdinys. Man iš kaukolės labai daug kraujo bėgo, jinai buvo labai labai stipriai sužalota. Mane rado kovotojas iš Dagestano. Jis mane parsitempė. Ir pagydė, jis išmokino mane visų kovos menų, ką jis tik pats mokėjo. Aš kovojau su visais. Aš kovojau su meška. Aš kovojau su vilka. Aš kovojau su arkliais. Aš kovojau su oškomis. Aš kovojau su visų ūkių, nes aplinkui tiesiog nebuvo žmonių. Aš kalbėjausi tik tais su juo.
kai aš įveikiau visus, jis man pasakė, tu gali eiti, tu esi pasiruošęs. Aš atvykau čia atkeršyti. Tai mane ir atvedė į šitą projektą. Kerštas ir navigacija. Aslanai, malonu. Ačiū. Aslanai, labai malonu. Ir kviečiame prisijungti prie mūsų dalyvių. Įsitaisyk, kur tik tau patogu. Žinot tą jausmą, kai atrodo, kad kažkas spokso į tave? Brangus dalyviai, panašu, kad sąstatas jau yra pilnas, taigi man belieka tik tai pasakyti, kad realybės šou šaltis